Bet dabar, va, pavyzdžiui, jūs turite tiek, kiek turbūt svajojot anksčiau, ne? Kad ta prasme, jūs ir ten, ir žodžiu, ir darėt ir tą, ir tą, ir gavot ir taip, ir dabar tiek ir tiek pasiekė, ne? Arba turi, ten to vietoje, ir taip, taip mato žmonės. Jūs daugelį dalykų pasiekė, ką anksčiau net svajojot, ne anksčiau. Jo. Taip, taip. Ir kaip idiotiškai tada skamba, pavyzdžiui, jeigu aš tą ir tą pasieksiu, bus nerealu, arba pagaliau duokit man pinigų daugiau, aš tada ramybę. Tai va, įsivaizduokit, kai jūs pasieksit tą, ko jūs labai norit, va tai va šūdina ir jausitės. Dėl to tie žmonės ir šokinėja nuo tų stogų, nuo va, turi pinigų, ten prisiperka mašinų, ten dar kažką įsigyja, ten turi žmoną, ten merginas susiranda, tai toliau. Ir jie negali pakęsti tos situacijos, nes jinai tokia buka yra. Nes o kas toliau? Viskas? O ką dabar veiksiu? O kur dabar eisiu su visu tuo, ką turiu? Suprantat, kaip idiotiškai skamba tas pasiekimas kažkokio tikslo, nes ką jis daro, tai yra kaip ir pelės, arba ten tie arkliai, ne, ar ten asilų uždėjo tą morką prieš akis ir jis eina, ir eina, ir eina. Jis tik galvoja, va, kada nors taip gausiu, tai bus nerealu, ir mes tokie esame situacijoje ir išmokyti, ir mes tokie pripratinti esame, kad visą laiką mes turime siekti to rezultato, kuris vos nežinai mūsų kokį nors tą galutinį tikslą. Ar kaip kalbėjom tada, kaip kalbėjom apie tas traukinius, kad ko mes iš tikro norime, tai yra važiuoti link tos krypties ir jausti, kad mes kiekvieną akimirką važiuojame, ne, ir ką matysime, pro kur praeinam, ir tai yra kelionė. Ir kai pasieksime tą stotį, pasieksime tą galutinį tikslą, mes atsisuksime ir pažiūrėsime per visą tą kelionę, kur duvėjame. Ir pavyzdžiui, įsivaizduok, ne, Robertai, tu dabar, kaip sakykime, ten ir negeri, ne, čia nu, geras pavyzdys, nes tai yra tiesiog vienas iš visi prie, su tuo susidūrę. Tavo geriausias pavyzdys yra tas, kad žinai, kad tu dabar, pavyzdžiui, negeri, kitam galbūt žmogui yra paprasta, ne? O pavyzdžiui, dabar alkoholikui, ne, ar ten kažmogui, kuris negali ten kitokią visokią priklausomybę turi, tai darbui gali kažkas priklausomybę turėti, čia ne apie svaigalus, čia apie būdą patenkinti tam trūkumą kažkokį. Tai. Ir pavyzdžiui, tu kai žiūri dabar, tu visą tą kelionę matai, kaip tu išėjai iš to. Ir kaip tu išėjai iš to buvo daug svarbiau negu kad tu išėjai. Nes apie ką gali dalintis, tai yra tavo būtent tas supratimas, tavo tas, žinai, ta visa patirtis, tavo tas, žinai, tos sunkios valandos, nes jos, žinai, jos iš jų išeiti yra svarbiausia ir kaip tu išeiti, tai yra pats auksas, žinai, informacija. Tu gali kitam padėti irgi tą, nes tu supranti jos. Jo. Tai apie ką ir kalbame, kad būtent, kad ir čia geras pavyzdys buvo su ta strėlė, sako, kad strėlė tikrai skristų į priekį ir stipriai, jinai turi būti labai stipriai, pakankamai įtempta atgal. Tai va, įsivaizduokit, kad jeigu jūs neturite to tokio gyvenime dabar kažkokio tai blogio arba to tokio minuso trūkumo ir jaučiatės blogai, tai žinokite, kad jūs esate toje terpėje, kur laukite, arba kurite, arba laukite to kontrasto, kuris jums sukurs labai aiškiai, ko jūs iš tikro norite. O tas norite ateis iš kur? Iš to, ko labai nenorite.